Tai va, atidarimas Klaipėdoj šiandien ir mes tradiciškai koloną tai renkas šiandien, ne tradiciškai būtent, nuo šiandien koloną renkasi prie estrados Klaipėdos 14 valandai iki 15 visi renkasi, tada kolona pajuda per miestą, o mes tradiciškai bendraminčiai, kurie ratelius pažįstamų draugų prieš didžią koloną prasuksim dar savo ratuką, biškį adrenalino pasikelti. Šiandien jau normaliai pasiruošiu su apranga, su visko. Ir prasuksim turbūt tradicinį ratuką pro Švėkšną. Tada vėl grįšime prie McDonald'o. Ir susitiksim su kitais, kurie nenorėjo to ratuką važiuoti ir važiuosim į bendrą jau koloną. Jau kaip prašo atidarime Klaipėdos krašto sezono atidarimą. O rengas hebrytė, perperė dviračių pas... Labas, labas. Kuriu tam tada? Švėkšna. Nu ką, judėsim. Iškiu adrenalino. Kas turi cabarą, žino, ką tai reiškia. Visokių motociklų ir adventure, ir kelioninių, ir sportbaikų. Bus smagu. Išvažiuosim iš miesto, kad nenervot miestiečių ir nesimaišytumėm vieni kitiem. Зашибись, блядь. Вот че ты ё? Гарай? Катик вел гимёв. Лопай гарай. Ой. Да, ты гарай. Žinai kaip darom, varom iki Naumiesčio, Naumiestį išlūtę ir tada mašlūtės jis taip. Mes galim ir čia pravažiuoti. Čia gausis tiesiai, ten pasi vėl tiesiai, nesamas. Kaip darom? Iš po ratuko papizdėlisim, pakalbėsim, šalmas įkliukus būtinai reikia nusiplauti. Kūro gal kam prispilti, kavaitės atsigerti ir važiuosime į jau bendrą koloną prie estrados.
Nu, labas, biker. Visas, sveiki, aš Greta Nupi. Labas. Aš dalyvės, važinėjau, žinai. Į tą, kaip tas įmanginės strada. Ar tai kaip, o švyturio arena nebėra? Kaip? Švyturio arena nebūs, tai būtų į tuos stradą, kad iš ten trečią valandą pajudės visi per miestą ir vėl į estradą. Šalmų šalyko. Pažiūrim šalmą. Kas greičiausiai lieka daugiausia lavonų pridaužę? Kas prieki buvo? Oro tiesiuojasi. Būtent tie, kur pešiųjų, tas takas. Į prokurį važiavimas. Kas ten yra, tai yra. Oi, aš man lagint pradės rokiai, jeigu tai darysi. O važiuojam, važiuojam. Važiuojam, na. Meilė, ne už to kameros. Oi. Tai va, čia tokie bendri pažįstami. Važiuojam dabar į Klaipėdos regiono atidarymą. Tai čia bus estradai vasaros. Ir dabar ramiai važiuojam, įsilaksim, galėsim dabar ramiai pavažiuoti. Pilnas miestas veiksmo, žmonės filmuoja, vaikai mojuoja, o mes tokie iš paratuko nelegalaus nesamės geriečiai, kaip galvojat. Į kiek motociklų. Sako apsisukti. Taip ir padarysim. Oi, kiek daug. Kiek daug. Labai oras geras. Karšta, vėjo nėra. Čia ant durį kampas tas. Nu ką, Red Bull. Sveikas, Osa. Sakau, sveikas! Ačiū. Labas. Labas. Į kamerą visiem. Pamėgink, geras jausmas, jo, nes norėjau pamėginti, jis laik žiūrėtų internete ir galvojai, blėt, kaip ten iš tikrųjų turi pagautą tašką ir kaip su dviračiu. Tai va, visi jau ruošiasi ir judėsim koloną.
Nu ką, kolona juda. Judam ir mes. A, kiti nevarė. Ir suprantu, dėl ko neskaista tie varikliai, tai kolonai sanka padeginiu, at kaip aš dabar. Bet noris kažkaip prasilėkti. Būti šito dalimi. Oi. Na, vykas renginukas. Anksčiau prie Švyturio areną stikdavomės, tai tiesiog susitinki, moceris, viso dabar daug veiksmo, visokių varžybų, renginių, kaip burnauto varžybos, garso varžybos, seniausio motociklo, ten gražiausio motociklo ir panašiai. Tai visai smagu. Tik to laiko nėra. Na, visos kolonas tikrai nefilmuosiu, nes, vat, kaip sakau, visi laiko kolonai, kai važiuoja ir matai tos pačius motociklus. Nice! Labą dieną, pareigūnė. Aš čia kad praskraidin dieną. Tarp sportbaikų, biškai į. Atsiprašau. Ir ką, tas sezonas atidaryta, visiem gero ir linkiu sezono. O mes varom pavalgyt, pasatyt mocus. Ir visai norėčiau alučio. Sakau, ate. Ir motociklistai. 2024 metų sezono atidarymas Gargžduose. Atidarytas. Atsiklodiškai kitokio. Bet rūksa prie moco barzdos ilgios. Ir alaus rankoj. Yamaha Striker.